jam šiandien gyrusiems Kristų. Ir aš šiandien nieko nelaukdama noriu pradėti klausimu. Klausimu kiekvienam iš mūsų. Kas man yra Velykos? Šiandien, jeigu paklausi žmonių ir gatvė išėjus, ar tiesiog tose pačiuose, galbūt tavo namuose, kas yra Velykos, atsakymų būtų visokių. Ir jeigu Velykos šiandien tau ir man yra kiškučiai, margučiai, skanus maistas ir geras pasibuvimas drauge, tame nieko nėra blogo, čia nėra nuodėmės tame, bet jeigu tai tik tiek, tai nėra tai, kas yra Velykos. Velykos yra daug daugiau ir nieko baisaus ir viskas tvarkoja, jeigu mes ir kiaušinius išpaišom ir kiškučius nusiperkam, paslėpiam kažkur, ar net tos tradicijos nėra blogos, smagu. Bet jeigu tai tik tiek, tada iš tikrųjų tai nėra Velykos. Velykos yra tas laikas, kada Dievo pažadas duotas žmogui išsipildė. Senas testamentas visas pranašavo nuo pat pradžios, nuo pirmos knygos. Jis kalbėjo apie ateinantį atpirkėją, kuris ateina išgelbėt amžiams pakliuvusio į nelaimę, į mirtį, į prakeikimą pasaulio, žmonijos. Pranašai, kurie čia užrašyti Biblijoje, jie pranašavo apie tai, jie laukė to, jie galvojo, kad įvyksta jų dienom. Jie taip ir nesulaukė. Bet jie kalbėjo, sako, ateina ta diena, ateina, kada bus pokytis, kada bus amžinas pokytis, kada bus išlaisvinimas žmogui suteiktas per Dievo sūnų. Ir Velykos yra tas laikmetis, kada Jėzus tai vykdė, paimdamas tą kryžių, paimdamas tą kančia, paimdamas tą visą nuodėmės svorį ant savęs, nuneždamas, prikaldamas tai ant kryžiaus, mirdamas už mus. Ir sako, trečią dieną prisikeldamas. Kaip nuostabu, kad Jėzus neliko gulėti ten. Ir kai mes matom tos kryžius su statulėlė Jėzaus prikaltą, aš nežinau, man visada ta statulėlė buvo labai baisi. Nežinau kaip jums, man visada jinai buvo baisi ir kai žiūrėdavau, ją prisimenu dar kai vaiką žiūrėdavau, man neždavo labai labai didelę neviltį ir didelį gailestį tam asmeniu, kuris ten prikaltas. Ir kada žiūrėdavau jį, man įtikėjimas nepakildavo, man kaip tik man labai gaila Dievo būdavo ir viskas, nu gaila, kodėl jie visi tai padarė. Kaip dabar suprantu, kodėl aš tai padariau, kodėl mes tai padarėm. Bet Jėzaus vaizdas šiandien nėra toks, jis prisikėlęs Dievas, kuris sėdi dangaus dešinėje ir šiandien užtarė mus. Jis yra prisikėlęs, gyvas, galingas, šiandien užtariantis ir ištiesiantis tau ranką. Ant kryžiaus įvyko kažkas stebuklingo. Ir iki dabar tai veikia mūsų gyvenimuose, veikia bet kurio žmogaus, kuris patikės gyvenime. Ir aš keletą dalykų iškelsiu. Kasgi įvyko ant kryžiaus? Kasgi įvyko tą Velykų laikmetį ant to kryžiaus? Ir ką tai reiškia tau ir man? Ir ką tau ir man tai turėtų reikšti? Ant kryžiaus įvyko mainai. Ant kryžiaus įvyko mainai. Tai, kas priklausė žmogui, Jėzus pasiėmė ant savęs. Ir tai, kas priklausė teisę, tai Dievui, Dievas suteikė žmogui. Tiesiog apsikeitėm vietom. Ir tai yra malonė, tai yra Dievo meilė. Ir kokie tie mainai buvo, kas įvyko, kas sukeista. Pirma, raštas sako, kad Jėzus tapo žmogaus sūnumi, kad tu ir aš galėtumėme būti Dievo vaikais. Jono pirmam skyriui, Evangelijoje pagal Jono pirmam skyriui 12 eilutėj,
Raštas sako taip. Visiems, kurie jį priėmė, jį Jėzų priėmė, jis davė galę tapti Dievo vaikais. Tiems, kurie tiki jo vardą, kurie ne iš kraujo ir ne iš kūno norų, bet iš Dievo užgimė. Romiečiams 8 skyriui 14-17 eilutė sako, visi vedami Dievo dvasios yra Dievo vaikai, jūsgi esate gavę nevergystės dvasę, kad ir vėl turėtumėte bijoti, bet gavote į sūnystės dvasę, kurioje šaukiame Aba Tėve. Ir pati dvasė liudija mūsų dvasiai, kad esame Dievo vaikai, o esame vaikai, tai ir paveldėtojai. Mes Dievo paveldėtojai ir bendra paveldėtojai draugė su Kristumi, jei su juo kenčiame, kad su juo būtume pagerbti. Čia pradžia matom, kad pirmiausiai keitėsi mūsų pozicija Dievo atžvilgiu. Mes tapome, kaip Dievas ant kryžiaus, Jėzus ant kryžiaus sudarė galimybę kiekvienam, kuris patikės, tapti Dievo šeima. Dievo vaikais, kaip sako. Ir čia sako, turi suprast, kad daugiau jūs neturit bijoti Dievo. Jūs neturit daugiau bėgti nuo Dievo, slėptis nuo Jo, ar kažkaip pasigražinti prieš jį. Jūs esate dabar vaikai, tai yra šeima, ir jūsų Dievas yra jūsų tėvas. Tai yra santykis, šeimyninis santykis. Ir sako, viskas, kas Dievo, viskas, kas tėvo, dabar yra jūsų teisė tai. Nes jūs esat vaikai ir visas, kas yra Dievo, ir mes žiūrėsim, kiek yra daug Dievo, ir kiek tai suteikta, ta pačia malonė, sako, visa tai yra jūsų. Ir pirminis ir pagrindinis, sako, jūs turit suprast, kad tai nekalbama apie kažkokią formą naują, religiją naują, kažkokią tradiciją naują. Čia kalbam iš esmės, kad žmogus atsiduria tinkamoj vietoje, kaip ir buvo nuo pradžios jam sukurta vieta, bendrauti su pačiu Dievu. Bendrauti su pačiu Dievu. Ir nėra tik tai kaip šeimininkas ir tarnas, ta prasme, kas irgi jau būtų labai gerai. Norėtum Dievą, aš norėčiau Dievą namuose, kad ir tarnu dirbti smagu. Bet čia sako daugiau, jūs esat vaikai, įvaikinti, įsūnyti, jūs dukros. Per malonę priimtas į Dievo šeimą ir jūsų santykis su Dievu, vat kaip šeimoj, tėtis ir tu. Ir aš nežinau, jeigu šiandien paklausčiau, kas iš jūsų čia žemėj turėjo arba turite tėtį, kur galėtumėte pasakyti, mano tėtis iš tikrųjų pats nuostabiausias buvo žmogus. Ir jis man iš tikrųjų parodė, ką reiškia būti dukra arba sūnum. Tėčio. Ir neprašysiu rankų pakelt, bet iš savo praktikos, tiek, kiek man tenka su žmonėmis kalbėti, konsultuoti, bendrauti, matyti, didelis procentas žmonių žemėj nepatiria tos tinkamos tėvystės. Ir iš tikrųjų velnio tikslas ir yra pirmiausia susidoroti su vyrais. Žinot, jūs pirmas taikinys. Nes jeigu susidorosit su tėvu, susidorosit su visa šeima. Nes Dievas yra tas tėvo įvaizdis kiekvienam iš mūsų ir tie, kurie turėjot netinkamą pavyzdį, kada jūs šiandien girdit tėvas ir sūnus, tėvas ir dukra, kitas iki įvaizdis iš karto atsiveria netoks, netoks, koks iš tikrųjų yra. Tai paprastai žmogus taip, kaip patyrė santykį su tėvu žemėj, paprastai jį perkeliant Dievo. Ir kai girdime šeima, tėvas, sūnus, tu iš karto galvoji, wow. Ir kai kurie iš jūsų gal, wow, aš tikrai nenoriu to santykio. Ir čia kalba apie nežmogišką tėvą. Čia kalba apie dangišką, tobulą tėvą. Ir jeigu tu esi toj vietoj, kur žinai, kad aš neturiu to įvaizdžio tinkamo tėviško, pradėk melstis taip. Dieve, atverk man tą tėvišką širdį, kad aš galėčiau suprasti aplamai, ką reiškia tėvystė. Ką reiškia būti dukra, ką reiškia būti sūnum mylinčio tėčio, kuris yra visas už tave. Man to reikėjo melsti. Ir aš žinau, aš nujaučiau, kad dangiškas tėvas kitoks. Vienas iš dalykų, kuris, aš kada girdėdavau apie Dievą, kuris rūpinasi, pro to aš suprasdavau,
okei, okay, tai parašyta žodį, tai reiškia jis rūpinasi, bet giliai širdį man buvo be galo sunku patikėti, kad mano Dievas bus ten, kur man jo labai labai reiks. Kodėl man sunku buvo tai patikėti? Todėl, kad mano žemiškas tėtis, labai myliu visą širdį, aš žinau, kad jis atidavė man viską geriausia, ką turėjo. Supraskim teisingai, žinau, kad ką mes turim, tą mes duodam. Kada pasižiūri į tėvų jūsų istorijas, tu supranti, kad jie labai labai gerai padarė dar. Nes tai, ką jie gavo, jie davė iš to, ką gavo. Bet matot, rezultatas mūsų gyvenime nebūna vis tiek tinkamas iš to. Ir man buvo labai ilgą laiką sunku patikėti, kad Dievas, kur sako, jis visada su tavim, niekada tavęs nepaliksiu, niekada tavęs nepleisiu. Proto aš sakydavau taip. Bet širdy man stovėjo įvaizdis, kad ten, kur man labai labai reikia stiprios rankos, užuovėjos, užtarimo, kur man labai labai reikia, kad už mane kažkas pastovėtų. Aš būdavau viena ir aš turėjau pakovoti už save. Ir aš kai girdėdavau apie Dievą Tėvą, kuris rūpinasi, man būdavo širdim nesuprantamas dalykas. Ir dėl to, kada atsidurdavau sudėtingose situacijose, aš sakydavau, Dieve, aš tavim pasitikiu, bet iš tikrųjų tai buvo ne taip. Aš iš tikrųjų neždavau tą naštą pati. Nerimas ir baimė lydėjo ir tai rodo, kad nėra to supratimo ir pasitikėjimo, kad yra tėtis, kuris rūpinasi, kuriam svarbu. Ir ačiū Dievui, kad jis atvėrė man akis ir parodė, jis kitoks. Ir šiandien man nėra baisu, kad aš einu į sudėtingą situaciją kažkokią. Į situaciją, kur aš negaliu valdyti. Būnat kas nors tokiose situacijose, vat daryk, ką nori, vat negali suvaldyti. Pati baisiausia vieta būt. Ir Dievas sako, va čia, ypač čia aš būsiu, pasitikėk. Aš esu tėvas, kuriam tu rūpi, kuris žinau apie tave viską. Aš žinau apie tave viską ir aš esu už tave ir aš pravesiu tave ir aš įgalinsiu tave. Čia prieš keletą dienų mes su vyru buvom pirty ir sėdint ten toj mažoj patalpoj, prisirinko kai labai tikrai daug žmonių, ten labai jau karšta buvo. Ir ten sėdėjo ir musulmonų, ir kitų religijų atstovų, ir krikščionių buvo tame tarpe. Ir vienas toksai paprastai įsilaikė iniciatyvą, rodo kažkokiam pokalbiu. Pradėjo pokalbį apie Velykas ir sako, ir pradėjo nuo to, sako, nu, artėja tas Big Friday, dabar esame penktadienis, tai vat penktadienį jau nebevalgysiu mėsos, su žmona eisim į restoraną, bet mėsos nepirksim ir prasidėjo ten pokalbis tarp jų. Ir aš taip klausiausi ir kiti įsijungė, ta prasme, kaip pas jūs religijų, kaip ten pas jūs ten darosi. Ir visi pasakojo ten, kaip kas valgo, kaip ko nevalgo, kaip reikia daryti tą, kaip reikia tuo metu daryti tą, kaip svarbu ten to nedaryti arba kitą daryti. Ir tam pokalbį ir buvo proga mums tiesiog įsiterpti. Ir aš papasakojau tiesiog savo istoriją. Savo istoriją su Dievu. Ir tai buvo visai Velykos man, tai reiškia visai ką kita. Nes kai aš klausiau, ir aš iš tikrųjų klausiau, o kas iš to, sakau, vat jūs nevalgysi tos mėsos, kam nuo to geriau, kas po to, kas iš to? Aišku, sako, mėsą, daug mėsos valgyti nėra taip gerai, tai gal iš to neblogai, ta prasme, bent penktadienį vieną daug nevalgyti mėsos, bet kas iš to? Ir man nieks negalėjo atsakyti klausimą, sako, Biblijoje parašyta. O neradau tokių nuorodų, ta prasme, skaitydama. Ir aišku, kad žmogus nežino Biblijos, neskaitęs Biblijos. Ir priėjom prie tokios vietos, ir aš priėjau ir sakau, pradėjau pasakoti savo istoriją, sakau, žinai, savo gyvenime buvau kažkada tokioje vietoje, kur nieks neveikia, vilties į priekį nėra. Pagalbos reikia, va taip, tikrai tikros pagalbos. Ir čia supratau, kad jau žmogus man nepadės, nors geri aplinkui žmonės buvo ir draugai, bet man reikėjo pagalbos tikros, aš žinau, kad aš nesusitvarkau su savo vidum, su savo baimėm, su savo neviltim.
Ir aš prisimenu, atsiklaupiau pas save kambarį. Ten, Lietuvoj, būdama. Atsiklaupiau kambarį. Ir sakau, pabandžiau va taip. Nežinau nei ką valgyt, kada ko nevalgyt, ta prasme. Tikrai nežinau tų tradicijų, apie ką jūs kalbat. Bet pabandžiau taip. Jėzau, jeigu tu iš tikrųjų esi tikras, kaip kažkada mano močiutė man yra kalbėjusi, tai ateik į mano gyvenimą, atleisk mano nuodėmes ir padėk man. Ir būk su manim. Ir aš pasakau, ir sakau, įsivaizduoju, aš nežinau, ko tikėtis. Man niekas nesakė, kaip tai būna. Ir tą akimirką aš patyriau Dievo buvimą. Ir nuo tos akimirkos Dievas yra su manim 24 valandas per parą. Ar tai būtų penktadienis, ar tai būtų sekmadienis. Ar aš valgau viską, ar aš nieko nevalgau. Ta prasme, aš turiu Dievą, kuris gyvena many visada. Ir aš dėl to nieko nepadariau. Ir ar aš pasninkausiu, ar aš valgysiu, ar nevalgysiu, jo buvimas manie nepasikeis. Ir man krikščionybė tai yra santykis su gyvu Dievu, kuris atėjo į žemę, numirė mano vietoj ir šiandien yra gyvas many. Ir mes turėjom tą gerą pokalbį ir aišku, niekas nepuolė ten ant kelių atgailauti. Norėjau, bet nebuvo taip. Bet aš žinau, kad tai, ką turi mes, kad tai, ką turit jūs, visi to trokšta. Nes visi taip yra sukurti. Dėl Velykos man nėra tik tai apeigos kažkokios. Jeigu yra kažkokios apeigos, viskas tvarko, tai jos būna savo vietoje, tradicijos nėra blogai. Bet jeigu yra tai tik tradicijos, tai nėra Velykos. Velykos yra susitaikymas su Dievu per Kristų Jėzų. Bendravimas, buvimas, vaikščiojimas Dievo šeimoj, kur pats Dievas yra tavo tėvas. Kur tavo Dievas ir yra tavo tėvas. Šiandien dienai be pačio Dievo buvimo, be to atverimo širdies kasdien, be jo prisilietimo, aš neišgyvenčiau. Aš nežinau kaip jūs. Man reikia gyvo Dievo, man neužtenka kažkokio peigų ir pamokslų. Man reikia gyvo Dievo ir tas gyvas Dievas apsigyveno savo kiekviename, kuris patikės Jėzumi kaip ta vienintelė auka paukota dėl žmogaus. Antra Biblija sako, jis tapo nuodėme, kad mes taptumėme jo teisumu. Čia yra be galo svarbus dalykas. Visiems suvokt. Antram Korintiečiams laiške 5 skyrius 21 eilutė sako taip. Tai yra Jėzų Kristų, kuris nepažino nuodėmės. Jis dėl mūsų pavertė nuodėme, kad mes jame taptume Dievo teisumu. Romiečiams 5 skyrių 1-2 eilutė sako, taigi nuteisinti tikėjimu gyvename taikoje su Dievu. Per mūsų viešpatį Jėzų Kristų, per kurį tikėjimu pasiekėme tą malonę, kurioje stovime ir didžiuojamės Dievo šlovės viltimi. Sako, taigi nuteisinti tikėjimu Jėzų Kristų esame taikoj su Dievu. Ant kryžiaus mainais buvo padaryta va tai. Visa rūstybė, kuri priklausė teisė, tai tau ir man. Nes sako, atlygis už nuodėmę yra mirtis. O Biblija sako, visi nusidėję ir stokoja Dievo šlovės. Ir būtų buvę teisinga, jeigu Dievas būtų išlėjęs tą rūstybę ant tavęs ir manęs. Bet ką jisai padarė, ten mainais jisai padarė tai, sako, visa, kas priklausė, kaip atlygis už nuodėmę tau ir man, visa rūstybė, visas pyktis, buvo išlietas ant Jėzaus. Ir Dievas nepasiliko tavo vardu, nei mažiausio pykčio. Ir Dievas sako, nuo tos dienos aš nepykstu, aš neturiu daugiau nieko prieš tave, nes matau tave per savo sūnų. Ir jis sumokėjo pilną kainą, kad tu galėtum gyvent teisaus žmogaus, išteisinto ne savo darbais. Ne savo darbais, bet Jėzaus krauju, išteisinto ir priimto ir teisaus.
tu ir aš, jeigu esate Kristuje, mes esam tas Dievo teisumas. Ir kada Dievas mato tave, jis mato tave be kliaudos, be dėmės. Ir čia, kai aš dabar kalbu, ta prasme, protu tau, tikriausiai be galo sunku suprasti, apie ką aš kalbu, ir greičiausiai va dabar visi, kurie sėdit, jeigu paklausčiau, pakelkit rankas, visi, kurie jaučiatės dabar kalti, tiesiog, nu, vat sąžinė, nekelkit rankų, bet tiesiog jaučiatės, nu, tiesiog tu kalbi dabar čia apie teisumą, Dievo, bet aš sėdžiu ir aš žinau, aš kaltas, aš vat ryte apšaukiau vaikus, aš neapšaukiu iš tikrųjų, bet jeigu apšaukė vaikus, vakar ten kažką pažadėjau, nepadariau, ir taip toliau, ir šitie dalykai nėra kažkoks gėris, ta prasme, aš žinau, kad nuo visų kūniškų darbų mes bėgam su Dievo jėga ir malone. Ir šiuo metu tu gali jausti savyje tą kaltę, bet Dievo žvilgsniu, Dievas, kada žiūri į tave, jis neteina kaltinti. Suprantat? Jisai žino, kad tu silpnas, jisai žino, kur tu dar klysti, jisai žino, kur tu užkliūni. Ir kai Dievas prisertina prie tavęs, jisai prisertina vėl kaip tas mylintis tėvas ir sako, pirmyn, aš žinau, kur tu vargsti. Dėl to mano sūnus ir buvo paukotas, kad įgalintų tave dar kartą keltis ir nugalėt galiausiai tą kūniškumą. Bet jis neateina kaip kaltintojas, kuris sako, nu va, save nuvyliai, žmonės nuvyliai, dabar ir Dievą nuvyliai. Toks tu čia krikščionis, pažiūrėk. Kiek dar visokių netobulumų tavyje. Dievas taip neateina. Jis ateina prikelt, jis ateina pakelt. Jis ateina įgalint, jis ateina įkvėpti, jis sakydamas, ne, sūnau, tai nėra tavo vieta. Tai nėra ta vieta, kur tu turi pasilikti. Yra geriau, tu gali nugalėtos dalykus. Ir jis įgalina tave. Kada Dievas artinasi prie tavęs, jis artinasi per Jėzaus tą auką ir žiūri tave kaip teisų. Nes Biblija sako, prie jo šventumo, prie jo sosto, nieks netyra negali patekti. Ir jeigu mes bandytumėm prisertinti savo jėgom, net jeigu tai yra viena nuodėmė, vat vieną kartą gyvenime nusidėjai, ten prieš daug, daug metų ir daugiau nenusidėjai, kas šiaip neįmanoma, tu negalėtum patekti prie jo sosto, nes atlygis už vieną nuodėmę yra mirtis. Reikėjo kažko daugiau, reikėjo tų mainų, reikėjo Kristaus aukos. Ir kada Dievas žiūri į tave, žiūri kaip į savo teisumą, kaip tai būtų pats Jėzus. Kada taip mastai, tada supranti, kada žmonės ir kviečia, melskimės kartu, šaukimės Dievo, atverkim širdis. Kada aš suprantu, kad aš esu jo teisumas ir Dievas nesipyksta su manim, aš galiu prisertinti labai greitai, ar ne? Bet jeigu yra pastoviai tas kaltinimas ir kaltė, kas gaunasi, tu negali net akių pakelti, tu visą laiką kaltas. Dieve, aš netinkamas, netobulas, aš kaltas, aš netoks. Ir gaunasi, kad tu niekada ir neprisertinti prie tos meilės, kuri iš tikrųjų ir gydo. Tos Dievo širdies, kuri malonė atidaryta tau, ne pagal darbus ir nuopelnus. Bet gal supranti, Dieve, tai yra tavo auka, kurie išteisino mane ir atidarė duris prie dangiško sosto, prie pačio tėvo, aš einu su dėkinga širdim. Su dėkinga širdim. Ir čia kaip rašte sako, tai koje su Dievu nuteisinti tikėjimu. Ką reiškia tikėjimu? Kada žmogui reikia tikėjimo? Pavyzdžiui, ar man tai tau reikia tikėjimo, kad tu sėdi ant kėdės? Ne, o kodėl? Nes tu matai, tu pačiupinėt gali, tu žinai, čia kėdė, nu bent visi taip sako, ir aš ant jo sėdžiu, aš jaučiu, aš apčiuopiu, aš matau, ir man nereikia tikėjimo. Užtat, kada ir kalba apie tai, ką Jėzus padarė ant kryžiaus, visur kalba, sako, tikėjimu priimkit, tikėjimu. Hebrajams laiške sako, kas yra tikėjimas? Tikėjimas viliasi dalykais, kurie nėra matomi dabar. Ar ne? Ir aš dabar pasakysiu, Dievas va čia yra, Dievas yra many. Ar tau reiks tikėjimo, kad priimti Dievas yra many ir Dievas kalba per mane? Jis gali naudot mane. Ar tu matai tą Dievą, kuris mikrofoną pasijėmęs kalba? Tu mane matai. Bet raštas moko, kad Dievas yra manyje. Jis yra tavyje, jis gali naudoti.
Ir kad aš suprasčiau tos dalykus, man reikia tikėjimų priimti. Ir kai aš dabar kalbu apie teisumą, čia vat ir raštas kalba, sako, tikėjimu. Jūs tikėjimu turi suprasti, ant kryžiaus buvo tie mainai padaryti ir jūs esate tas teisumas mano akise. Ir kai prisertina velnės, kada prisertina priešas su kaltinimais, žinot, ką šiandien dienai darau? Pavyzdžiui, kai aš kažkur tikrai kūniškai pasielgiu, kažkur padarau klaidą ir velnės prisertina, sakė, nu va, nu matai, kokia tu krikščio dar pastarė, va taip va ir nesusivaldėjai ir pasakėjai savo vyrui, ko neturėjai pasakyti, nu va, baigtas tu reiškinys. Aš žinau, ir aš žinau, kad aš tai padariau, ir aš turėsiu tai susitvarkyti, ir aš turėsiu nueiti ir atsiprašyti, ir ištiesinti tos kelius. Ir žinot, ką aš darau šiandien dienai? Aš sakau, ačiū tau labai, kad tu man priminėjai, man taip reikalinga Dievo malonė ir jėga, kad labai reikalinga, tu va tik ką man priminėjai, be jos aš, va čia, va tu šia vieta, aš ir nepasikelčiau šitos vietos, bet ačiū Jėzau tau, kad tu išlaisvinai mane ir įgalinai nugalėti ir šitą kažkokią neteisybę manyje, ačiū tau Jėzau. Ir kai ateina brolių kaltintojas, sako tas, kad ateina velnės kaltinti, priimti tuo tikėjimu iš to dėmių, ačiū tau labai. Įsivaizduoju, aš net neįsivaizduoju, Dieve, aš protu sunku, man suvo, kaip tu mane va tokia priimi ir nepyksti ant manęs, aš ant savęs pastoviu pyksta, kada kažko nepadariau, o tu manęs nepyksti, visi kitas iki ant manęs ten pyksta, bet tu ant manęs nepyksti, kada šitus dalykus pradė suvokt, žinai, vienintelė vieta bus, kur tu skubėsi, bėgsi, lėksi, bus jo buvimas, nes ten tu išgyji. Ten tu sustiprėji, ten tu gauni jėgų pasipriešinti bet kam, kas beateitų tavo gyvenime. Tai vyko ant kryžiaus, tai yra malonės dovana ir tai yra jėga žmogų gyvent. Žmogus, jeigu jaučiasi kaltas pastovi ir kažką daro iš kalties, jis tikrai nepakils aukščiau savo jėgos. Jis iš tikrųjų kaltas žmogus, neteisus žmogus, jisai daro toliau kaltes visokias, nuodėmes, blogybės. Nes jis net neturi jėgų. Žinot, kaip būna, nežinau, kaip jums, aš atsimenu, kai rugsėjo pirmą Lietuvoje, kaip mokiausi ir mums leisdavo naujus sąsiuvinius pasiimti, ten apsilenkdavom, ten tas, kas mano laikais mokėsi, pasiruošdavom ir visą laiką taip nusiteikę pirmai dienai su gėlytėm, pasipuošę, visi gražus ir nusiteikę pergaliai, nusiteikę mokytis penketais, dabar jau dešimtukais, ar ne, nusiteikę. Ir ateinam į pirmą pamoką, atsiverčiam lapą pirmą. Ir aš kaip visada dabar prisimenu, aš taip stengdavau, dailyraštį. Pirmas lapas paprastai būdavo dailyraštį, taip dailiai rašydavau. Antras lapas paprastai jau ne visai dailiai. Ir jeigu tai būdavo, kad reikėdavo perbraukti kažką, nes ne taip parašiau, arba dar geriau, jeigu mokytojas raudonų pažymėdavo kažką, man kaip dabar prisimenu, nenoriu daugiau mokytis. Tiesiog mano motivacija labai greitai krisdavo, kai aš sugadindavau tą lapą arba kažką netai padarydavau. Nenoriu. Ir mūsų mokytojas, prisimenu, neleisdavo atsiversti kito lapo. Žinai, kaip būtų, jau šitą palieki, nu, naują atsidarom, bent jau, kad po akimis nestovėtų tas raudonį pataisimai, ta prasme, reikėdavo išbaigti iki galo ir tada atsiversti naują. Ir aš kaip dabar prisimenu, man ta būklė, kad aš sugadinau, aš ne taip padariau, nu, galėjau pasistengti. Jinai atimdavo iš manęs jėgas toliau stengtis. Ir aš nežinau, kas suprantat, apie ką aš kalbu, bet yra žmogus tai padarytas, suprantat, ir Dievas žinojo, jeigu tu pasiliksi toliau kaltėjai, tu neturėsi jėgos ir pasikelt į teisumo gyvenimą, į pergalingą gyvenimą, kur tu žmogus sako, aš galiu. Daugybė iš jūsų ir dar savo namuose, šeimose išgirdot, pamatėt, ta prasme, tėvai galbūt net pasakė, pasižiūrėjusi tam tikrus jūsų galbūt gyvenimo nesklandumus, netobulumus, su tavim nieko nebus. Tu čia taip ir liksi, vat ir būsi žioplas, vat tau nieko duota, vat tavo sesė tai taip, bet tu pasižiūrėk. Tai yra priešo taktika, tai yra jo taktika laikyti žmones tam lygmenybė. Dievas, kai atėjo, sako, ne,
Štai visą darau naują. Ir naują puslapį gali atsiversti bet kada. Net jeigu per dieną reikės 120 kartų atsiversti tam sąsiuvinį naują lapą, nepabaigus seno, tu gali versti. Girdit? Jeigu šiandien suklupai, versk vėl naują lapą ir Dieve, dėkoju tau, tu duodi dar vieną šansą, dar vieną naują pradžią. Ir aš tai sako, kad mes priimam tai tikėjimu. Kaip ir romiečiams ketvirtam skyriu nuo 16 iki 19 eilutėse. Apie Abraomą kalba. Kaip pavyzdį tikėjimo. Sako, taigi paveldėjimas priklauso nuo tikėjimo, kad tikrai būtų iš malonės. Ir kad pažadas būtų tikras visiems palikuonėms. Ne tik tiems, kurie remiasi įstatymu, bet ir tiems, kurie turi Abraomo tikėjimą. Nuo 18 eilutės. Nematydamas jokios vilties Abraomas, patikėjo viltimi, jog tapsės daugelio tautų tėvų. Kai pasakyta, tokia bus tavo ainė. Jis nesviruodamas tikėjo, nors regėjo savo kūną jau apmirusį, jam buvo arti 100 metų, ir Saros įšės apmirusias. Čia kalba apie tą tikėjimą, kur Abraomas gavo pažadą, kad jis turės sūnų, ir iš to sūnaus pakels Dievas tautą. Abraomui buvo beveik 100 metų, Sarai panašiai ir visi, kaip žinom, ir anais laikais buvo tas pats, kad paprastai tokiam amžiui žmonės negimda vaikų jau. Ir jis to pažadą laukia beveik 25 metus. Ir čia sako, jis vis tiek nesusviravo. Ir kai ateina, tai sako, vat jūs lygiai, jūs to pačio mokomi. Ir kai iš išorės matot ir jaučiat, kad yra kitaip, nejaučiu, kad aš esu Dievo vaikas, nejaučiu, kad aš esu teisumas, nematau iš išorės, kad aš esu teisumas. Sako, priimk to tikėjimu, nesviruok ir tu pamatysi jo šlovę. Nes ta malonė, kuri ant kryžiaus dovanota, malonė tai reiškia to, ko mes neužsidirbam. Tai, kas neužtarnauta, tai nėra atlygis už kažką, tai yra tiesiog kažkokio žmogaus ar asmenio gera valia padovanotas tau dalykas. Ir sako, mes priimam tai tikėjimu. Suprasdami, jeigu raštas mus taip mokina, reiškia tokia yra ir tiesa. Ir kai aš atsistoju tikėjimu, kad aš esu tas teisumas, aš pradedu judėti teisiais keliais, žymiai paprasčiau, negu kito anksčiau. Šito vietoj baigiant, aš kažkada jums pasakau tą vaizdinį, kurį kažkada Dievas man parodė. Vieno susirinkimo metu, ir ten buvo lyderių išvyka, tiesiog prieš pat vakarinį susirinkimą aš turėjau pokalbį su vienu iš žmonių ten esančių. Ir kalbėdama aš ten pasakiau visiškai kvailų dalykų. Nežinau, būnat, kam nors taip pradedi kalbėti, tu matai, kad jau turėtum sustot, bet negali sustot. Nebūna taip, ne, čia tik man gal. Bet taip, ir tai viena iš didžiausių bėdų mano visą laiką, Dieve padėk, aš žinau, aš kai... Padėk man sustot laiku, prikastelė žuvį, jisai kada vartosi, negaliu suvaldyti. Ir aš tiesiog kalbėjau ir jau jaučiu, kad jau nebegaliu sustot. Ir prikalbėjau, ir pabaigėm tą pokalbį, ir aš išėjau iš to pokalbio. Aš taip blogai jaučiausi. Aš save plakiau visom reikštėm, kokias tas nematomas turėjau. Nu reikėjo man. Nu kodėl tu Vilma visą laiką taip, nu, beviltiškas reiškinys. Ir aš su tom mintim, kurios kankino mane, atėjau į susirinkimą. Į susirinkimą ir taip kaip čia panašiai visi šlovino rankas pakėlę ir gėdojo Dievui, girdami jį už teisumą, kurį dovanojo Dievas ir malonę, kurią davė. Ir aš atėjau, prisijungiau, pakėliau rankas ir gėdų giesmė, Dieve, tu šventas. Aš esu tavo teisumas. Bet tuo pat metu viduj sukasi mintys. Toks tu teisumas. Kaip tu išvisdrysti rankas čia kelti? Sako, keliam šventas rankas, tu pasižiūrėk, kokios purvinas, liežuvis tai visai purvinas. Kad tu čia... Čia ne tavo vieta, tu iš tikrųjų čia, ne čia turėtum būti. Čia netinkama tavo vieta, čia šventis susirenka, supranti, čia ne tavo vieta. Ir o tuo pat metu gėdu, aleliuja, tau šlovė, Dieve, tu mano šventumas.
Ne, niekam nebūna tokių. Ne. Tai va, kai sutiksi tuos, kuriems būna, perduokit, kad tai būna. Ir aš taip stoviu su savo to konfliktu vidiniu. Iš išorės niekas net nesupranta, kad aš didžiam konfliktu, prasme, atrodo, viskas čia tvarkoji. Ir matau tokį vaizdą. Tiesiog buvau sumerkus ir matau tokį vaizdą. Kai sakau, matau toksai, kaip atrodo, greitas minčių srautas, kad net vaizdu gali nupiešti. Matau moterį stovinčią ir ta mintis viduje, įsižiūrėk į ją. Ir aš taip žiūriu, ir ta, jinai buvo tokia. Iš vienos pusės jinai tokia labai paprasta, elementari, o iš kitos pusės tokia skaisti, šlovinga, krištolas, kuris savy jokios dėmės neturi, skaidrus, peršviečiamas, toks tyras, tobulas, švytintis. Aš, žodžiu, neturi tokių pasakyti, bet kažkas gražaus, nuostabaus, tobulo, švaraus, labai švaraus. Ir iš priekio, kaip tunelis, kaip tunelį, lyg į tunelį einant, ta prasme buvo, ir iš to tunelio ėjo šviesa, apšviesdama tą moterį, ir jis buvo skaistė, jis buvo tyra. Ir kai aš įsižiūrėjau, Dievas prabilo, man sako, šita moteris esi tu. Ok. Ir sako, ji yra teisi. Ji yra, nebuvo, nebus, bet yra dabar. Dabar. Ir nuo tos minutės aš daugiau nesu tokia pati. Aš suvokiau, kad tas teisumas man buvo dovanotas. Ir aš jį priimu tuo tikėjimu. Ir be galo esu dėkinga už tai savo Dievui. Ir kai šiandien ateina kaltintojas, aš žinau, ką reiškia Velykos. Aš žinau, ką reiškia man Velykos. Jos man kasdien, per dieną daug kartų, nes man labai to reikia. Ir tau to reikia. Amen. Einant į pabaigą, greitai prabėgsiu keletą dar momentų. Jis tapo prakeikimu, kad mes būtume laisvi nuo jo. Galatams 3 skyriui 13-14 eilutė. Kristus atpirko mus iš įstatymo prakeikimo, tapdamas už mus prakeikimu, nes parašyta, prakeiktas kiekvienas, kuris kybo ant medžio. Šitaip įvyko įdant per Jėzų Kristų pagonims atitektų Abraomo palaiminimas. Ir mes tikėjimu gautume pažadėtąją dvasę. Prakeikimas yra stipresnis už žmogų. Galbūt tavo giminėjai yra tokie dalykai, pavyzdžiui, kaip alkoholizmas, kažkokios nelaimingi atsitikimai, skurdas, skyrybos, paveldimos lygos. Ar kas tai bebūtų, prakeikimai yra stipriau už patį žmogų. Aš pati prisimenu, kada savo gyvenime matydama tėvų tam tikras sunkumus, tam tikrus prakeikimus veikiančius, aš pasakiau savo, aš niekada taip nedarysiu. Aš padarysiu viską, kad taip nedaryčiau. Aš to nekartosiu, aš pasistengsiu. Ir aš aiškiai pradėjau matyti, kuo labiau aš stengiuosi, tuo stipriau pradėjo reikštis prakeikimai, kurie ėjo iš kartos į kartą. Ir aš supratau, Dieve, vargšas aš žmogus, aš noriu gerų dalykų, bet aš matau, aš negaliu jų sustabdyti. Ir aš tai sako, kad ant kryžiaus Jėzus tapo prakeikimu, kad tu ir aš turėtum galę pasipriešinti visiems prakeikimams. Girdit? Ir kai jūs atpažįstate savo gyvenimo prakeikimą, jūs turit naudotis tuo, vėlgi tikėjimu iš to, nau, mano šeimoj daugiau nesikartos skirybų prakeikimas, nuo kurio vargo tėvai, proseneliai, nesikartos dėl vienos priežasties, nes Jėzau, tu iškovojate ant kryžiaus. Tai yra mano. Nuo šiandien yra palaiminta šeima mano namuose, nes tu, Jėzau, sunaikinai šitą prakeikimą. Galbūt skolos, kada tu matai, atrodo, daryk tu, ką nori, vis tiek atrodo, kažkas vejasi, vis tiek kažkur išplaukia tie pinigai. Ir tu žinai, tėvai taip vargo. Ir tu supranti, kad tai yra tai, ko žmogui neįmanoma pakeisti, bet įmanoma Dievui. Ir kada mes suprantam ir priimam tai tikėjimu, tai yra dar vienas atspindys Velykų. Tai yra tai, tai yra mano, tai yra mano. Jėzus paėmė ligas, fizinės ligas, kad tu būtum sveikas. Izaijo 53:4-5, jis sako, Kristus
savo žaizdomis paėmė visas tavo ligas ir negalės, kad tu būtum sveikas. Ir jeigu savo namuose ar savo kūne aptinki tam tikras ligas, tu turi žinot, kas yra Velykos. Tu turi žinot, kas yra Velykos. Jėzaus žaizdomis tu esi išgydytas, kovok tą kovą tikėjimo. Mūsų sūnus čia dabar prieš porą dienų, ir daugybę kartų jau mačiau ne vieną kartą, tai pradėjau kosėti, dusti. Ir aš žinojau, kad Jėzaus žaizdos gydo. Ir mes meldėmės, pas mus namuose normalai, jeigu kažkas serga, tai dedom rankas ir meldžiamės. Nes Velykos man atvėrė paslaptį. Yra ta jėga, kuri patraukia bet kokias galias, ligas, bet kokias negalias. Ir tai yra mano. Ar aš už tai kažką mokėjau, ar aš kažką dėl to padariau? Ne, Jėzus visą tai padarė. Žinot, Jėzus, Dievas nėra šališkas. Žinai, matai, va šitą tai Dievas myli labiau, va šitą tai mažiau. Nebuvo tokių minčių, arba, pavyzdžiui, sutinki žmonės, nu va tą Dievas tai myli, va šitą tai nelabai. Tai eina iš to pačio seno mąstymo, kaip ar mokykloj buvo, ar namuose galbūt patyrėt. Vieną labiau myli, kitą mažiau. Mano sūnus Paulius, ir simenu, kai mokykloj darbo praktiką atlikinėjo pas mus darželį, jis grįžo vieną dieną, sako, mama, aš kai ką supratau. Sakau, ką? Žinai, sako, kaip mokytojai man sakydavo mokyklai, nu, nėra tų favor, ta prasme, nu, geresnių, kur išsirenka, va šitas, tai geras, šitas, negeras, ta prasme, nu, mokytojai sakydavo, kad neturi tų favor, tų jau, kurios išsirenka. Ne, sako, netiesa, aš nuo pirmos dienos iš karto man du, įstrigo po šitievą, ir sako, kažkaip nori, nenori, aš jam ir nuolaidas pradėjau daryti kažkaip, ir tiesiog, jeigu kažkur pykstasi, tai atimu žaislą ir paduodu tam, net nesusimastydamas. Ir mes, vat, iš šito mąstymo kitas įgiriai Dievą pasižiūrim, okei, tave myli daugiau, mane myli mažiau, man nedavė, tau davė. Dievas nėra toks. Viskas ateina tikėjimui, dėl visų visą tai iškovojo. Tai, ką pasiimam tikėjimui, tai yra mūsų, bet jis duotas visiems. Ir šiandien Jėzaus žaizdomis tu esi išgydytas. Jis tapo vargšu, kad per jo skurdą aš tapčiau turtingu. Buvo nugalėtas ant kryžiaus, kad aš turėčiau pergalę. Ir kai aš stoju tam tikroje vietoje, atrodo, Dieve, aš neprasiveršiu, Dieve, nepraeisiu. Prisiminkas yra Velykas. Jis davė pergalę ir šitoj vietoj. Jis davė, aš nežinau, kokiu būdu tai ateis, bet jis turi tau pergalę. Pasiimk, judėk ją ir pamatysi Dievo šlovę. Jis mirė mano mirtimi, kad aš galėčiau gyventi jo gyvenimą. Jis priėmė mano silpnumą ir suteikė man savo jėgą ir taip toliau, ir taip toliau. Aš toj vietoj sustosiu, ateikit muzikantai.